Labutis visiems, jums esu ir vėl aš čia Kraftas. Ir susitinkame. Rustė, kaip matot, nauja diena, vėl turim tik akmenį, nes ką tik vaipino senos iš tikrųjų ir išėjo naujas updatas, kadangi čia buvo forest vaipas. Ir pridėjo naują retauną, kaip matot, žolė šiek tiek pasikeitus, dabar tokia daug aukštesnė atrodo. Iš tikrųjų pasižiūrėsim, kur tas naujas retaunas, nes jis yra didžiausias. Visam žaidime beveik dvigubai didesnis už visus kitus esančius. Tai žiūrė nice, iš tikrųjų buvo apdėtų su naudais. Na ir naujas kreitas atsirado, kai būna tos visos dėžės. Tai dabar atsirado naujas kreitas, kuris yra dabar dar geresnis už tos žalius kreitus. Iš tikrųjų tuoj tik tai susikraftinsiu žemėlapį. Ir pasižiūrėsim, kur mes maždaug randamės. Ir kur yra tas naujasis retaunas, nes visai norėčiau jį aplankyti. Tai ir iš tai, kaip matot, yra launch site'as, naujas retaunas, gana didelis. Na, o mapas, apžiūri mapą, kur galėtume gyventi. Visai norėčiau kokioj saloj apsigyventi, bet čia domas labai arti, tai manau, ta sala bus apgyvendinta ir taip. Tai manau, judėsimės link šitų salų, šitas pračekinsim. Na ir šitą važą, ir pračekinsim štai šitą. Kiek žinau, dabar naudai spavninas prie kalnų, tai čia kaip matau yra kalnų šiek tiek. O šičia tokių dalykų nėra, tai manau reikėtų bėgti štai į šitą salą ir galbūt čia paeis mums apsigyvendę. Busim netoli pakankamai nuo kitų retaunų. Štai būsų pirmasis paršelis, tik tai susireiksiu išdaužyti su akmeniu, kas yra žiaurus veistas, bet ką padarysi, kadangi neradom jokio naudo kol kas, tai kiek gavau animal fetų? 21, iš tikrųjų iš 21 low grade labai daug nesukraftinsim. Svarbiausia 50 low grade yra susirinkti krosnę ir na, tada jau būsim daugmaž pasiruošę statyti bazę. Aišku, dar visi resursai bazės, tai dar tolimas kelias mums iki bazės. O štai ir pirmas naudas, to išsiaiškinsim, ar čia yra stone naudas ar metal naudas. Čia yra metal naudas, kaip matys, jie duoda tik tais metalą, tai mums dabar jo kaip ir nelabai reikia, nors metalo galim pasitaužyti iki 100 code blokai bent jau. Jo, kol kas mums reikia stone naudų ir aišku medžiai. Na ir low grade'as, aišku, būtų neblogai, turim 2.8, tik tais. Tai tas nėra labai daug, kiek čia turim 105, gerai užteks mums stone naudų ir varom toliau link savo salos, tikiuos ten bus dalykų atsisponinusi, na jeigu ten sponinas naudai, tada verta gyventi, jeigu ne, tai fuck that. Tada gyvensim kažkur, turbūt saloj. Ko čia servas būt? Gerai, čia turėtų būti stone naudas, labai nice. A, ir porėjo šojo pas mums, nice. Na, turėsim tuoj šalmą. Kaip matot, kraftu susikraftinu pikeksą. Gal ir gerai, kad gavom tą šuniuką. Turiu šiek tiek stone, tai reikia tik tais padaužyti šitą. Kaip man žiūri, daug stone gavau iš vieną naudą. Kas yra žiūri nice, tai galėsiu tuoj susikraftinti hatchetą. Ir susirinkti šitą šunį. Galbūt galiu, ai, galiu peilį kraftinti, nice, dar geriau. Dar geriau, ir čia mačiau kažkur dar vieną stone naudą, kurį norėčiau išrinkti. Būt pastrigau ore. Iš tikrųjų pradėjo rinktis žmonės į servą, tai jau reikės biškelį būti atsargesniam. Praėjo gal 10, to fuck, gal kokias 8 minutės, kai pradėjau žaisti dabar, tai kaip man dar nelabai ką turiu, nes tiesiog bėgiojau ir na, dar iš tikrųjų toli net nenubėgau. Tai su akmeniu viskas labai lietai renkas, kaip man dabar tie naudai tokie, kai iškirti tokį sprogimą kažkokį padarė. Tai irgi žiūri cool atrodo, bent jau man. What the fuck, su pikeksu dar gražiau sproksta paskutinį, kai iškirti. Jūs tik pažiūrėkite šitą monumentą dydį, what the fuck, šitas launch site'as matosi šį čia. Jis yra tokio dydžio, ten tiek visko yra neištyrinėta. Ką žinau, žiūri, norėčiau šitą epizodą ten nueit, kol dar žmonės neturi gero ir pats ten negali patekti. Bet jau būtų žiauri cool ten apsilankyti ir pažiūrėti, kokią lūtą galima rasti ir atrasta ahojena čestą irgi būtų žiauri kietai. Iškirtau gal, ką žinau, 4 naudos ar 5, žiūrėkit kiek stauno. 3000, jau galim pasidėti netgi mažą bazį, tai žinau, kad man visai patinka šis update'as. Negalima iš viso, ką žinau, iki šito akmenų nueičiau, jau gaučiau radiacijos nuo šito daikto, tai labai toli negalim pratėti. Ir žiūrėkit, visi šitie, čia šitie trash pile'ai spūninės prie laidų, kelių dabar. Ir aišku, jo, biškelė, tai mums apsunkins jų radimas, peina, galbūt nelabai. Na, išsiaiškinsiu greitai. Jo, kaip mat, jau gaunu radiacijas. Paimsiu štai, čia šiek tiek, aišku, itemų iš šitų čestų bačkų kol kas nedaužysim, nes neturim hatas, tai nėra prasmės. Bet štai tokius dalykus aš, aišku, su savim pasimsiu visą laiką. Ir jo, keliaujam toliau. Na, esame prie Lighthouse ir iš tikrųjų esame prie pat tos salos, apie kurią kalbėjau, tai pabandysim pasižiūrėti, kas ten joje gero. Į Lighthouse'ą, manau, kol kas nelipsim, čia tik tais apie įsiratuką.
Ir gerai, matom tą salą, iš tikrųjų jinai yra labai arti dykumos, kas nežinau, ar man labai patinka, nes klotas bus labai sunku, o kaktus aš daužyti nenoriu dėl klot. Tai bandysim išplaukti ten, kaip matiau, pafarminau medžio ir panašiai. Turim tikrai neblogų dalykų, galim išmesti ko nereikia kol kas. Oi, savo, čia taip greitai mes atplaukiam. Ok, tai čia tokia nelabai ir sala iš tikrųjų, nelabai jinai yra atskirta nuo kažko. Na, medžio yra, kaip matot, naudas vienas yra atsisponęs, šia yra metal naudas, kiek suprantu. Ten nesuprantu, koks naudas yra. Stone naudas, gerai, stone nauda yra gerai. Svarbiausia, kad būtų vietos čia statyti, nes jeigu nebus vietos, irgi nebus gerai. Bet čia panašu viršui mes turim vietos ir naudo yra iš tikrųjų sponinas, tai... Tai viskas yra normaliai, čia galbūt ir galėtume statyti kažkur. Nežinau, ar noriu statyti labai didelę bazę, bet... Ja, nes iš tikrųjų tingiu kiek farmin, bet kiek matau dabar gan lengvai farminas, jeigu atrandi to stauno. Ten iš tikrųjų ant pakrantės galima statyti bazę. Jo, manau, čia ant pakrantės ir bus geriausia vieta, nes... Tiesiog užtenka pasistatyti toj pusėj bazę, iš tos pusės nieks mūsų neteis. Tai va tik tai šitą pusę reikės stebėti. Na, turim pirmą airdropą. Įdomu, kuris jisai kris, iš tikrųjų spėjau ten kažkur toli. Būtų visai nieko, jį paėmė, bet spėjo dabar visi jį bėgs. Na, nieko tokio, pažiūrėsim, jeigu jisai kris arti, galbūt bėgsim, jeigu toli, tai manau, kad to nedarysim. Ir panašu, kad jisai kris kažkur, kur aš jo net matyti negaliu. That's cool, that's cool. Tai, o, paršelis tai negerai, kiaulė, aš tikrai pasimsiu, nes, jo, laugrėdo nebus per daug, kaip aš tokioj saloj. Nebėgi vandenį. Oh my goodness. Suicide pig. Gerai, turim kiaulytę. Nice. Radau čivelio lavoną ir kaip mat, jisai atsispūnina. Na, dabar lūtas atsiranda tokiose dėžėse, jeigu būna iš harvestintos. Tai kažkoks edvis čia mirė, tai... Kažkas jau turi šautuvą, Jesus. Ir šaudo, žinau, kad pakankamai arti. Aš nežinau, galbūt man užteks radiacijos, na, apsaugos nuo radiacijos, kad nubėgti airfieldą. Ir pasilūtint, galbūt ne, bet pabandysim. Na, jeigu ne, tai nieko tokio. Jeigu taip, aišku, tikiuos nemirsim tada. Na, tikiuos, kad paprastai nemirsim, bet... Jo, čia šaudė gana ir ten kažkur kairiau, tai... O, men, rimtos hebros šiaip iškelį gyvena netoli mūsų. Mes, tai ką, žinau, poras fuck. Na, realiai galėtume susikrauftinti semiką, bet mums reikia spiruoklių, kurių neturim, aišku, ir dabar pabandysim atras. Na, bet nieko, kiek žinau, lyg ir pridėjo ir fieldą. Jo, štai šitos daiktus. What the fuck? Kiaurai žemė, ne, nenoriu aš kiaurai žemė lysim. Aš žinau, kad kažkaip nepasitikiu aš tokiais variantais. Bet pabandysim čia pasilūtint. Medis, nu, nereikės farmint medžio, irgi gerai. Bet, jo, panašu, kad čia rimtai viskas išlūtinta. Na, resaikleris yra aišku, mes prie pat turim resaiklerį. Iš bačkų iš tikrųjų rado metal pipe ir springų, kas yra žiūri nice, nes mums reikės susikraftant ginklą. Ir galėsim susikraftinti dar salvage ice pikeksą. Eik, tu savo pagaliau gausi normalų pikeksą, nežinau, kad sustauninį pikeksą, sufarminti yra tragedija. Nu, praktiškai nieko jisai neduoda. Gerai. Prieš paskutinis bokštelis. Ne, prieš paskutinis antras tiklis bokštelis, į kurį lipu ir... Visiškai tuštis. Gerai, keisti šitie bokštai, žinau, kad yra. Nežinau, ar kitus bokštus lipsiu, manau, tiesiog nubėgsiu iš tai šitą pasatą, pralūtinsiu ir varysiu namo, nes... Šitų dalykų aš labai nenoriu prarasti, jos yra rasti gan sunku. O dar vienas žalias kreitas ir tech trash'as. Na, galėjo aišku būti ir geriau, bet bus gerai ir tech trash'as. Visgi išlipuoju dar vieną bokštelį ir jis mums duos raucainų. Gerai, neturėjau raucainų, galėsim marmurus kraftintis geresnius. O dabar reikės kažkaip parbėgti iki namų. Gerai, mūsų namai yra aukščiai priešingai pusėje, štai ten. Na, čia aplinko aš aišku nieko nematau, jokių žmonių. Kažkas vaikšto, žinau, kad... Labai arti. Ir tikrai nepaprastas gyvūnas. Gerai, žinau, kad aš prie jo nenoriu rautis. Atsitrauksiu, kol mūsų nepamatė, nes... Fucking hell. Nežinau, kokį ginklą jis turėjo, man atrodo, kuras buvau. Bet... Kautis kol kas nenoriu. Žiūrėkit, kažkas statosi bazę priekiai ten. Ten tikrai dabar nueisim, žinokit. Gal tik tais kokį pumpą susikraftint reikėtų.
ar panašiai, aišku, reikia pasidėti visą lūtą iš pradžių. Gal netgi, netgi galbūt šautuopai susikrauftant. Šiaip būtų dar labiau nice. Bet jo, žiūrėsim, kaip čia mums gausis. Gerai, esam pasiruošę, kaip mat, turim šiek tiek stuff. Bandysim judėti link tos skatikės, kaip mat, jinai dar šiek tiek patobulėjo per tą laiką. Tai ten tikrai žaidžia čiūjų ne vienas ševelės, no jeigu ir vienas, tai lakys į žiauriai. Žiauriai laki, kad arba nužudė kokį farmerį, arba rado kokį nors ten, ką žinau, stebuklingą akmens naudą, nes ten pasistatė lyg, na, nežinau, ar ten akmeninė bazė. Bet spėjau, kad akmeninė, tai ką žinau, turim kulkų šiek tiek, dvi apkabas, turim dar šiek tiek medų, šešis, na ir lanka, aišku, nes why not? Pabandysime čia, ten keulė. Gerai, keulės yra negerai, tikės, kad jį manęs nesugalvos, aš pult, realiai aš galiu pabandyti juos galbūt išsivilioti lauką pats. Wow, rimtai nepataikiau, sakau, aš sulankau su žiauriai šit. Ut, aš ją užmušiau. That's nice. Realiai, tai jo, aš noriu pabandyti juos išsivilioti lauką, aš nežinau, gali būti jie virš manęs, tuoj išlyst. Ir tada jau man rip, bet... Kol kas, ką žinau, čia didžiulė bazė. Viduj campfire kaip mat dega, tai jo, čia jie kažką daro aplinkai. Kažkur gal išėjai ir man žiūri nejau, kad čia vaikščiat, nes jie gali iš tos pusės pareiti ir... O, žiūrėkit, vienas visgi yra viduj. Vienas yra viduj. Jis kažkur nubėgo. Galbūt mūsų net nemato, tai... Leisim jam bėgti ir bandysim prieiti arčiau. Kirto medį, medį iškart nukirto, gerai. Va čia tai įtampa, žinokit, kyla kai reikalas. Kyla kai reikalas, ten gali būt koks shotgun trapas viduje, tai man reikėtų atsargiai. Į vidų gal nelyst. Nebent statytis iš viršaus. Gerai, prisėlinom prie pat bazės iš tikrųjų. Galim pažiūrėti, ar yra koks shotgun trapas ant viduje ar nėra. Žinokit, panašu, kad nieko nėra. Turim bazę! LOL! LOL! Hebra! Pažiūrėkit, kiek šit. Dar vien švelis. Oh my god! What the fuck? Kas per bullshit? Kas per bullshit, hebra? What the fuck, craftinam viską, kiek išeina? Čia taip nesveikai mes prasisukom, ką dar turi, gersai? Gunpowder, aišku, reik viską pasiimti. Eikit už drabu, žinokit. Kas čia per... Ai, čia kompas. Kažkas trepsi, man atrodo. Net negavau damage'o. Eikit savo, žinokit. Ir išmeskim, ko mums nereikia iš pradžio. Aštuom septyni high quality. Jie čia trys žaidė, aš sakau. Jie čia belenkiek daug buvo. Klos kiek. Pipai. Viskas, karo, čia viską turim. Eikit savo, žinokit. Čia tai nesveiki. Galim bėgti iki chatos, nes mes turim vienas jų duris. What the fuck? Easy loot, mates. Easy loot, kiek kulkų nedaug išnaudojom, galim aišku dar susikrauti, nes mes tiek shit gavom, kad what the fuck. Čia buvo nesveikai, žinokit. Dabar tai hype'as pakyla belenkai. Nežinau, ar jie man kažką rašė, nes pas mane chat'u dabar off, kol filmuoju. Tai ką gero gavom, gal... Gavom revolverį net. Gavom revolverį, gavom... rifle body, ne rifle, semi rifle bodies, gavom... Eik, kiek high quality gavom daugai, eik, sorry, gunpowder'io nemažai. Jeez, ir dar turim jų vienas duris. Mes galim per tas duris bet kada įeiti, aišku, jie gali jas užblokuoti, reikia paskubėti grįžti iki chatos. Pasidėt lūtą ir mes iš tikrųjų kraftinam čia, kaip matau, sienas visokias, tai sieną aš sukraftint nenoriu, nes man pačiam reikia to stauną. Bet čia buvo nice. Nesuprantu, kodėl jie net neturėjo stogo ant savo bazės.
Dabrasime, legit, what the fuck. Neturėjo stogo, tokia gan didelė statė, bet stogo dar nebuvo. Ir jei mūsų hempa sauga. Viso, grįžėm vidun. Eikit savo, žiūrėkit dar kiek mes visko galim. Išmes žemyn, čia daugiau nieko nekraftinam. Turim, kaip mediskis tai atrodo dabar. Eikit savo. Gerai, susikraftinsim čiujo, ką žinau, mažų porą čestų. Ir tuoj grįžim atgal. Galim per galinę įėjimą įeit, kaip sakoma. Aš klišęs. Gerai, turėjo vėl šit belenkiek. Eikit savo, žinokit, viską pavogėm iš jų. Visiškai viską. Aš toks žiaurus šiandien. Kartais būnu geras, žinokit, bet šiandien esu žiaurus. Jie čia ką, bandė išsikrausyt gal kitur? Savo lūtą išnešt, aš nežinau, bet... Čia buvo, žinokit, insane. Ir kas čia dar? Dar šiek tiek šit. Ir campfire. Išlūtinam? Gerai, viską paėmėm iš jų, man atrodo. Viską, ką jie turėjo. Eikit, sužiek, čia dar vienas lavonas guli. Okei. Okay. Laugreidą, aišku, pasimsim. Laugreidas yra grįžtukė stauno. Skrepų, belenkiek. Visų vinkitai vietoj ko? Vietoj propane tankų. Metal headshotas vietoj, ką žinau, vietoj šitą. Išimkim tik tai šitą dalyką ir viso. Didelis dėkui. Dar apsižvalgysim aplinkai, nežiūrėkit. Mes turim duris net. Eikit savo, karo, čia toks taimingas geras buvo. Aš iš tikrųjų čia būčiau daug anksčiau atėjęs, bet man pakreišino filmavimo programą ir aš turėjau restartuot kompą. Na, žinot, kai įsijungio kompas viškelį lėčiau mastu ir gal darus tai įsijungio, tai iš viso užtruko belinkiek laiko. Dar kol pabaigiau viską kraftant, eikit savo, žinokit. Čia tai buvo nice. Aš galėčiau visiškai pasimti jų bazę, tai aš man reikia tik tai sudegint šitą. Sudegint jų TC ir turiu jų bazę. Aišku, aš dabar jos negaliu pasimti, biškelį liau, čia žiūrėkit, kai fansi statyti tokį daiktą nureidant, čia neįmanoma būtų mums. Pažiūrėkit, vienas iš jų sugrįžė ir jau užmigo ir, na, lūto jis neturi, bet nekstinuką paimsim. Ups. Na, baigiam kraftint leather hatch, galim jį pasidėti ir turėsim kaip ir pirmą bazę sekciją laisvą, kaip ir pastatytą visiškai, kas yra aišku labai puiku. Mano atžvilgiu, kadangi kaip vibe diena, tai tikrai nesveika, galiu pasakyti. Žmonių aišku, čia nėra, nieks nepavoks mūsų kodų. Ir bum, štai turim palipimą iki kitą aukštą, kurį ką tik ir to ir pastatysim. Na, tai galim pasidėti savo shotgun trapą, kaip man štai jisai bus atsisukęs tiesiai į duris ir jeigu kažkas kempins, mes atidarysim duris ir štai šitas trapas jos tiesiog nuneš nuo žemės paviršiaus. Tai įdėsim paprastų šelų, dar kaip mat kraftinu šiek tiek ir ką. Šiam kartui bus tiek, didelis dėkui, kad žiūrėjot ir ką, iki kito karto. Iki.